Labadiena. Kaip sutepti siuvimo mašiną su horizontalų šadikliu? Galima tiesiog va šitą skilutę, kur vaikšto adatos siūlų pritraukėjas, paimti va šitą tepalą, silikoninį gerą tepalą, tik tai šitą tepalą, jokių kitų negalima naudoti. Ir įpuršti va šitą skylę. 1, 2, 3, 4. Po to galima atidaryti stiklą va šitą. Ir ten, kur vaikšto šaudiklė, kur sukas tokia metalinė detalė, tokia blizganti yra. Tarp tos metalinės ir jodo plastiko tiesiog įpukšti taip. Aišku, galima nuimti adatos plokštelę. Dar geriau, jeigu jūs nepatingėsit, nuimsit adatos plokštelę ir galima kojelę nuimti. Tuo pačiu galite ir pavalyti. Nes tarp dantukų, va čia, tarp dantukų, dabar stiklui parodysiu. Va čia tarp dantukų prisirinkė šiukšlių labai daug. Iš šiaip čia visur gali būti labai daug. Visokiausių dulkių. Ir dabar tiesiog patepti va taip visur. Viskas. Mašina sutepti. Nes ardyti korpusą jums bus sudėtinga. O naudojant būtent šitą tepalą, jūs normaliai sutepsit, jokių problemų. Aš pats naudoju kartais, kada žinau, kad mašiną ardyti nereikės, tai naudoju. Ir tai iš tikrųjų, iš karto mašina tyliai dirba ir tarnausia, aišku, ilgai, nes vis tiek sutepti. Nu ką, sėkmės jums.